Labas vakaras, Lietuvos krepšinio lygos televizija svečiuojasi Mažeikiuose, kur dar vienerios rungtynės ir šiandien susitinka dvi komandos, kurios kol kas yra Lietuvos krepšinio lygos turnyrinės lentelės dugne. Tai yra Kėdainių Nevėžis, kuris šiandien atvyksta ir turi tris pergales ir taip pat šiuo atveju kol kas 20 pralaimėjimų ir šiandien namų komanda yra Mažeikių ekipo, kuri kol kas 0-25. Tai yra pergalių dar kol kas nėra, o pralaimėjimų yra 25. Taigi šiandien galime laukti tokios tikrai principinės, be kompromisės kovos, labai svarbios rungtynės abiejoms komandoms. Tarkime, jeigu šiandien laimi Nevėžio ekipa, jį iškovoja ketvirtąją pergalę ir jau keturiomis lenkia Mažeikius, o jeigu Mažeikiškiai šiandien nugali, tokiu atveju tarp abiejų ekipų tas atstumas ištirpsta iki vos poros pergalių. Ir juo labiau, kad šiandien Mažeikių komanda turi dar ir savų tokių rezervų, kurie neseniai papildė komandą, geriausias kovotojas dėl atšokusių kamuolių. Mažeikių komandoje yra dabar jau į šią komandą atvykęs, turiu omenyje geriausias kovotojas dėl atšokusių kamuolių visoje Lietuvos krepšinio lygoje. Tai yra Giedrius Staniulis, persikėlęs iš Prienų komandos. Jo kol kas, matau, startiniame penkete dar nėra, bet manau, kad vėliau gali pasirodyti aikštėje. Nedaug žinoma, dar Giedrius Staniulis treniravosi su Mažeikių komanda, kol kas vos prieš tris dienas atvyko į Mažeikius. Na ir matysime, kaipgi sugebės prisitaikyti prie komandos Giedrius Staniulis. Jis, kaip ir minėjau, geriausias kovotojas dėl atšokusių kamuolių Lietuvos krepšinio lygoje, vienas geriausių ir žiūrint į naudingumo balus visoje Lietuvos krepšinio lygoje, taip pat jis ir pakankamai rezultatyvus. Na, rungtynių pradžia jau netrukus, Mažeikiai dar ir anksčiau pasipildė Darimi Pakamoniu bei Simonu Serapinu, taigi tų papildymų šioje komandoje yra ir Mažeikių ekipa yra sustiprėjusi, kaip kalbėjo Aloizas Rudys kol kas. Na, žiūrint į dabartinę situaciją, daugiau permainų lyg ir neturėtų būti komandoje. Bandys Mažeikiai rungtyniauti su ta komanda, kurią turi. Na, reikia palinkėti šiai komandai sėkmės ir geresnės, na, tos likusios sezono dalies, nei buvo pirmoji pusė. Pirmąjį kamuolį atkovoja Nevėžio komanda. Jis šiandien žaidžia tokiu startiniu penketu. Žaidžia dabar su kamuoliu esantis Markusas Monro, jo numeris yra 22-asis, taip pat rungtyniauja ir 7-asis numeris Justas Tamulis, žaidžia ir 3-asis Tomas Rejus Deivisas, aikštėje ir 11-asis numeris Joshua Warrenas Crawfordas ir dar vienas krepšininkas, kurio nepaminėjau ir kuris yra aikštėje, tai yra Lukas Brazdauskis, 13-asis numeris Mindaugas Budzinauskas treniruoja Nevėžio komandą, kalbant apie Mažeikių, kurie pelno pirmuosius taškus startinį penketą. Raimundas Darys yra pirmųjų taškų autorius, jo numeris yra 17-asis, taip pat aikštėje yra ir rungtyniauja 16-asis numeris Sidnėjus Lavernas Sandersas jaunesnysis, taip pat aikštėje ir 13-asis numeris Arvydas Gidra. Žaidžia ir Darius Tarvydas, kurio numeris yra 12-asis, taip pat aikštė ir pirmasis Darius Pakamanis. Taigi toks yra startinis Mažeikių komandos penketas. Aloizas Rudys treniruoja šeimininkus, svečius Mindaugas Budzinauskas ir teisėjai šiandien yra tokie, Jurgis Laurinavičius. Jis vyriausiasis, taip pat talkina Laurinavičiui šiandien Antanas Romanauskas bei Šarūnas Gabrilavičius, o rungtynių komisaras yra Zenonas Kamarūnas. Taigi tikrai turėtų būti labai įdomios atkaklios rungtynės, na bent jau mane jos intriguoja ir negalvoju, kad daugelis kalba, kad galbūt dabar ta pirmoji pergalė Mažeikių bus, na aš jau seniai galvoju, kad galbūt dabar ir tos pergalės niekaip nėra. Na, šiandien atvyko artimiausi Mažeikių konkurentai, Mažeikiai turi ir naujokų ir matysime, kaip viskas bus. Beje, Antanas Reika, Europos čempionas, kuris treniravo Lietuvos rinktinę 2003 metais ir Lietuva Švedijoje tapo Europos čempione, sakė, kad tiesiog Mažeikiai yra tokia komanda, kuri na, tiesiog žaidžia su stipresnėmis komandomis geriau nei su savo lygio ekipomis. Tikrai tai yra nebloga ekipa, bet pergalių niekaip neturi ir tiesiog gali būti ir šiandien taip pat, taip, kad Mažeikiai perdegs kabutėse, tiesiog sieks pergalės, bet jos iškovoti nepavyks, nes vėlgi atvyksta ta komanda, kuri yra greta ir kurią tiesiog žūtbūt reikia įveikti ir pagaliau tos pergalės turi būti. Panašiai kalbėjo beje ir Mindaugas Budzinauskas, sakydamas, kad Mažeikių komanda yra gera, na, neblogai, galima sakyti, sukomplektuota ir tikrai komanda negalima sakyti, kad yra kažkokia prasta ir tų pergalių, tų pralaimėjimų priežastis pagrindinės yra ko gero nemeistriškumas, o psichologija. 7-0, Mažeikiai pirmauja ir pirmoji minutės pertraukėlė.
Lažybos gyvai. Orakulas.lt. Oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Sirgalių radijas. Radio centras. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. Darius Pakamanis užsivedęs, patyrę žaidėjas, grįžęs į gimtojo miesto komandą ir 5 taškai yra jo sąskaitoje, 2 taškis, po to pataikė ir 3 taškį ir tai yra beje pirmosios Darius Pakamanio rungtynės po na, tikrai labai ilgos pertraukos iš Mažeikių. Pakamanis išvyko į Šiaulius, ten tikrai daug metų, po to buvo ir Lietuvos ryto ekipa, buvo ir metai užsienyje, na, po to vėl Šiauliai, Utenos Juventus dar buvo tikrai ne kartą. Ir dabar Darius Pakamanis jau, galima sakyti, yra namie, ten, kur tikrai viską puikiai pažįsta ir emocijos tokios teigiamos tikrai buvo. Pataikius iš trijų taškų zonos, šiaip pakankamai toks emocinis variklis yra. Darius Pakamanis tikrai ne vienerioje komandoje, kurioje teko rungtyniauti. Ir dabar irgi pataikė iš trijų taškų zonos ir bando užvesti savo komandą, bando užvesti sirgalius. Šiandien jų tikrai nemažai laukia mažykiškai pirmosios pergalės. Na, galima sakyti, kad tiesiog mato, kad nesėdi rankų sudėję Mažeikių vadovai na, ir treneriai. Ir pati komanda. Tiesiog jeigu mato, kad rezultatų tokios sudėties komanda neiškovos, bando daryti keitimus permainas, o Darius Pakamanis pelno ir 7-ąjį tašką. Taigi stos prie baudų metimų linijos Darius Pakamanis, kol kas tikrai puikiai jo pradžia. Dvejas rungtynės dar esu žaidė dabartinėje Mažeikių komandoje, tiesa žaidė svečiuose, tai yra Šiauliuose, po to vyko į Kauną ir žaidė su Žalgirio komanda. O dabar jau Darius Pakamanis žaidžia namie ir beje Simonas Serapinas taip pat persikėlęs į Mažeikių komandą irgi dar kol kas nėra šioje salėje žaidęs. Na, Giedrius Stanilius apskritai, kol kas Mažeikių aprangos rungtynėse dar nėra vilkėjęs. Pakamanis pataiko ir baudos metimą, taigi dabar rezultatas 10-2 ir Mažeikių komanda pirmauja 8 taškų skirtumų, bet kol kas dar kažkokias išvadas daryti tikrai yra anksti. Šiaip situacija tokia, kad Mažeikiai pirmavo ne vieną kartą šiame sezone ir pirmavo užtikrintai, bet pergalės iškovoti šiai komandai taip ir nepavykdavo. Na dabar pasižiūrėsime, kaip viskas bus. Buvo atrodo, kad tokių rungtynių, kad berods netgi 20 taškų skirtumą sugebėdavo įgyti pirmoje rungtynių pusėje. Mažeikiai bet varžovų nenugalėdavo. Prie 3 taškų zonos Danys, jo prasiveržimas prieš Brazdauskį. Ir perima kamuolį Nevėžis. Charakterizuodamas savo varžovus, Aloizas Rudys kalbėjo, kad Nevėžio komanda tikrai turi labai tokių individualiai stiprių krepšininkų, ypatingai amerikiečių. Galima kalbėti apie Roderiką Rodnį Kemforą, taip pat ir šioje komandoje yra Markusas Monro. Gerai, jie žaidžia vienas prieš vieną ir būtent čia Mažeikiuose nepavyko būtent apsiginti nuo žaidimo vienas prieš vieną. Tas pats Justas Tomulis gerai žaidžia irgi vienas prieš vieną. Jis pridarė labai daug nemalonumų čia Mažeikiuose. Prieš tai vykusiuose rungtynėse Pakamanis. Dar viena klaida pasipylė. Klaidos dabar jau Mažeikių komandos žaidime ir Kemforas krauna kamuolį iš viršaus. 10-7 mažėja Mažeikių komandos pranašumas iki 3 taškų. Ir Sidnėjus Andersas įžaidė pozicijoje, Pakamanis žinoma irgi gali žaisti toje vietoje, bet jis dabar labiau žaidžia antruoju numeriu. Sandersas į kraštą, Danys laisvas iš toli netaiklus metimas ir atkovojo kamuolį Tomas Rėjus Deivisas. 10-7 ir sužaistos pirmos 4 minutės. Markusas Monro prieš Sidnėjus Andersą. Stato užtvarą Brazdauskis, prasiveržimas ir nepataiko Markusas Monro, na, Nevėžio komanda irgi čia žingsniai. Sidnėjus Andersas sužingsniuoja, dabar amerikietiškai sužaidė šis krepšininkas, tai yra pirmieji jo metai Europoje ir žinoma dar reikia priprasti prie europietiškų taisyklių. Taigi Nevėžio komanda irgi tokių permainų galima sakyti yra krečiama. Išvyko Aleksandras Kliuevas, kuris persikėlė iš Alytaus Dzūkijos, atvyko į komandą ir amerikietis vidurio puolėjas Joshua Warrenas Crawfordas, atvyko Lukas Brazdauskis, tikrai permainų yra. Markusas Monro pataiko iš 3 taškų zonos ir rezultatas tampa lygus. Šiandien beje tokia mažoka yra Nevėžio komandos sudėtis, yra atvykę 8-iese
kėdainiečiai. Šiandien bėda ta, kad nėra kai kurių traumuotų krepšininkų. Andrius Aleksandrovas dar nėra atsigavęs po operacijos. Buvo pėdos operacija atlikta Andriui Aleksandrovui ir Medas Kuprianovas, krepšininkas, taip pat negali žaisti ir jo šiandien nėra, nes smegenų sutrenkimas yra šiam krepšininkui, o taip pat ir Tomas Michnevičius irgi turi sveikatos bėdų ir šiandien šio krepšininko taip pat nėra ir jo aikštėje nepamatysime. Taigi toks trumpas atsarginių žaidėjų suolas, apskritai galima sakyti, kad pastaruoju metu Medas Kuprianovas žaidavo visai neblogai, būdavo iš tų tokių papildymų nuo atsarginių žaidėjų suolo. Čia Roderikas Kemporas įveikia varžovų gynybą. Vėlgi vienas prieš vieną ir Aloizas Rudys neslėpė, kad šiandien tikrai neapsiginsime vienas prieš vieną prieš varžovus. Svarbu taikyti komandinį gynybą ir tai yra pagrindinis mūsų akcentas. Pataiko Raimundas Danys. Ir taškai pelnyti 17-14. Markusas Monro prieš Sidnėjų Sandersą. Ir šiandien kalbėjo Mindaugas Budinauskas, kad pagrindiniai akcentai yra susikaupimas, sunkus darbas aikštėje ir tiesiog reikėtų duoti visas jėgas, nes tenka žaisti su bene pagrindiniu varžovu. Ir iš karto aplodismentų gausa, nes Giedrius Staniulis pasirodo aikštėje. Jam tai yra debiutas Mažeikių komandoje. Ignas Razutis taip pat žaidžia, beje jis sirgo ir nesitreniravo šiek tiek. Dabar žaidžia Ignas Razutis, matysime, kokios yra jo galimybės šiandien. Aloizas Rudys taip pat yra sergantis, vyriausiasis komandos treneris, bet ekipai vadovauja. Du taškai su pražanga, Vaidotas Volkus stoja prie baudų metimų linijos. Na, kalbant apie tuos aukštus žmonės, aukštą ūgius, labai laukia jų Mažeikių gerbėjai, teko tiesiog sekti visas naujienas ir Mažeikių oficialioje svetainėje, ten labai daug komentarų ir daugiausiai jie yra neigiami dažniausiai ir tiesiog visi labai laukia, kadagi tas aukštas žmogus atvyks į komandą ir atvyksta ne bet koks, o geriausias kovotojas dėl atšokusių kamuolių Lietuvos krepšinių lygo ir jis tikrai turėtų būti rimta paspirtis. Ir juo labiau, kad šiandien Mažeikiai taip pat verčiasi be Raimondo Petrausko, komandos kapitono, nėra ir Eigirdo Žukausko, teko šnektelti su abiem prieš rungtynes. Raimondas Petrauskas net patyrė akilo traumą ir sakė, kad situacija yra geresnė nei iš pat pradžių tos pirmosios diagnozės, bet vargu, ar šiame sezone dar Raimondas Petrauskas grįš, labai toks didelis klaustukas, o kalbant apie Eigirdą Žukauską, irgi sunku pasakyti, ar jis galės rungtyniauti. Pats Eigirdas Žukauskas sako, kad kai vaikšto, atrodo viskas yra gerai, bet kai sėdžiu, tiesiog jaučiasi nugaras skausmai. 17-20 minutės per traukėlę. Beko LKL lyga veža Mercedes-Benz – teisingas automobilis. Kodėl aš geriu Vytautą, nes Vytautas padeda atgauti jėgas. Mineralizuokimės. Na, tęsiant temą ir baigiant ją apie Eigirdą Žukauską, taigi pats Eigirdas sakė, kad sėdint nugaros skausmai jaučiasi, o tiesiog vaikščiant viskas kaip ir gerai, krepšinio žinoma negali žaisti Eigirdas Žukauskas ir galbūt šiame sezone taip pat nepasirodys. Na, pats Eigirdas sakė, kad nenori kažko prognozuoti ir kalbėti, matysime, kaip viskas bus. Kol kas situacija yra tokia, kad Eigirdo taip pat ir Raimondo Petrausko nėra. Čia pražanga, Antanas Ramanauskas ją fiksuoja. Toks dabar ilgas atsarginių žaidėjų suolas yra Mažeikių komandoje. Šiandien 11 krepšininkų registruota. Jeigu dar žinoma, Petrauskas Žukauskas būtų, na, galėtų jie pakeisti kažką iš jaunų, jų mažeikiškių. Yra ir Rokas Rakėjevas, Mindaugas Motuzas, kurie mažokai rungtyniauja. Pakamanis.
3 minutės lieka iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Pakamonį užtvarą stato Giedrius Staniulis ir Staniulis pelno taškus. 2-2, žinoma, dar derinių galbūt nelabai. Giedrius Staniulis spėjo įsisavinti per tas porą dienų. Kelias dienas kiek teko treniruotis, bet žinoma, 2-2 tikrai gali sužaisti. Ir juo labiau, kad jis yra aukšta ūgis, jam nereikia vadovauti komandai. Jam reikia laukti komandos draugų gerų perdavimų, kad ir dabar Pakamanis atliko gerą perdavimą sužaidus 2-2. Pats Staniulis irgi viską gerai atliko, taigi taškai krepšyje keičiamas Raimundas Danys ir pasirodo Vytautas Pikalavičius. Ir Simonas Serapinas gražina kamuolį į žaidimą, jam tai taip pat žinoma yra debiutas Mažeikiuose. Žaidė porą rungtynių, Šiauliuose taip pat ir Kaune, dabar jau rungtyniauja ir Mažeikiuose. Patyręs krepšininkas, žaidė Žalgirio komandoje daug metų užsienyje, dabar pražanga puolant. Giedrius Staniulis prasižengė antrąjį kartą labai greitai. Renkasi pražangas, sykį yra nubaustas ir Darius Pakamanis, tai yra visos trys Mažeikių pražangos, kalbant apie Nevėžį kol kas. 4 žmonės yra prasižengę po sykį ir tai yra 4 komandinės pražangos. Kiekviena kita būtų verčiama baudų metimais į Nevėžio komandos krepšį. Gražins kamuolį žaidimą Tomas Rėjus Deivisas. Taip pat aikštėje ir Justas Tamulis. Žaidžia ir Roderikas Rodnis Kemparas bei Vaidotas Volkus Lukas Brazdauskis. Viečiasi arčiau už savęs dabar Mindaugas Būzinauskas Justą Tamulį. Ir gražins kamuolį žaidimą Deivisas. Neranda laisvų komandos draugų. Perdavimas dabar atliekamas. Ir Kemparas. Deivisui stato užtvaro Volkus. Volkus krašte laisvas. Gali pataikyti iš toli, bet spėja prišokti Staniulis. Bet išmaudo dabar Staniulį Volkus. Taškų nėra. Pikalavičius. Gerai. Gali šokti į viršų. Tikrai gerų šuolio sugebėjimus jis turi. Ir dabar jo šuolio sugebėjimai padėjo komandai apsiginti, nuputę kamuolį nuo lanko, o čia po to jau prieš Pikalavičių pražanga. Kemparas norėjo žingsnių, bet stoja prie baudų metimų linijos. Vytautas Pikalavičius prasižengė Deivisas antrąjį kartą. Ir grįžta amerikietis Crawfordas į aikštę. Keičiamas Brazdauskis. Ir Pikalavičius prie baudų metimų linijos. Na, jeigu Mažeikiuose jis meta baudas, iš sirgalių dažniausiai girdima Vycka. Ir Vycka rezultatą lygina 20-20. Ir dar viena galimybė Pikalavičiui. Pataiko baudos metimo Vytautas Pikalavičius 21-20. Ir gražins kamuolį į žaidimą, dabar jau gražina Nevėžis. Kemparas persivaro kamuolį į varžovų aikštės pusę. Prieš jį Razutis. Vėl Kemparas. Tamulis Crawfordui. Geras perdamas, bet Crawfordas nepataiko. Reikėjo greitai mesti, bijojo, kad prišoks varžovai, nes jų bene 3 buvo greta Serapinas. Pakamanis. Šiandien daug. Kol kas rungtyniauja Darius. Pakamanis 1-1. Labai lengvai veikia varžovo gynybą ir pražanga prieš Darių. Jis stoja prie baudų metimų linijos. Crawfordas prasižengė pirmąjį kartą. Darius Pakamanis kol kas vienas rezultatyviausių šiandien. Na beje, kai kurios lažybų bendrovės favorite laiko Mažeikių komandą. Ir tarkime, pastačius už Nevėžį yra suma didesnė, kurią galima laimėti nei pastačius už Mažeikius. Ir matysime, ar Mažeikiai bent jau lažybų bendrovių favoritų vardą šiandien pateisins. Pražanga prieš Giedrių Staniulį ir Staniulis tos prie baudų metimų linijos. 22-20. Staniulis. Ir Staniulis pelno 3 taško, kol kas 8 yra surinkęs Darius Pakamanis. 4 pridėjęs Raimundas Danys, 3 dabar jau Giedrius Staniulis, tai yra rezultatyviausi Mažeikių krepšininkai. Žiūrint į Nevėžį, 8 taškai Volkų sąskaitoje, 5 surinko Brazdauskis, 4 Kemparas. 23-20 ir 1,5 minutės. Lieka iki pirmojo ketvirčio pabaigos.
Toks ilgokas ketvirtis. Tikrai susitinka viena kitos vartos komandos. Meta iš toli ir pataiko dabar Roderikas Kemforas. Tikrai nenori žaisti Nevėžio, nes ši komanda yra iškovojusi 3 pergalės. Mažeikiai kol kas laimėjimų neturi, bet Mažeikiai tikrai galima sakyti, kad nėra tokia silpni pražanga prieš Giedrių Staniulį. Ir Staniulis šiandien sakyčiau, kad tikrai labai neblogai išnaudoja Mažeikiai. Galbūt tokio aukšto žmogaus trūko Mažeikiškiams. Šiandien jis ir kamuolių daug gauna ir tiesiog priversti kabintis Staniulį ant rankų varžovai. Toks X-faktorius savotiškas Mažeikių komandoje. Ir Staniulis pataiko nuo baudų metimų linijos. 24-23. Ir dar kartą metimas yra taiklus. Keitimas dabar Nevėžio komandoje. Markusas Monro pasirodo aikštėje, keisdamas Tomarėjų Deivisą. Ir Roderikas Kemforas gražina kamuolį į žaidimą ir rodo ragus. Būtent tokį derinį dabar bandys atlikti Nevėžis. Kramfordas stato užtvarą Monro. Kemforas. Monro lenda į kraštą, Tamulis kamuolį gauna. Ir čia 2-2, puikus perdavimas ir gražus taškai. Justas Tamulis tiesiog viską idealiai padarė. Kramfordas irgi galima jį pagirti. Iš pokrepčio taškai 2-2 išmaudė dabar savo varžovus Nevėžis. Serapinas stato užtvarą Pikalavičius, vėl su kamuoliu Vytautas. Krašte Pakamanis iš toli ir netaiklus Pakamanio metimas. 25-25. Jau 50 taškų surinko abi komandos, kartu sudėjus tikrai rezultatyvus pirmasis kėlinys. Ir Mažeikiai prasižengė ketvirtąjį kartą. Staniulis turi 2 pražangas, bet jis aikštė ir toliau lieka. Žinoma, Prienų komandoje daug rungtynevo Staniulis. Fiziškai jis yra gerai pasiruošęs. Staniulis, ten taip pat ir Varanauskas bei Labuckas. 3 pagrindiniai lyderiai, 3 banginiai, kaip yra pavadinęs juos Aloizas Rudys, kai buvo Prienai atvykę į Mažeikius. Bet tuomet dar buvo jie 3. Dabar liko apskritai vienintelis. Arnas Labuckas yra pinas iš vidurio aikštės, metimas netaiklus. 25-25, kol kas lygybė, rezultatas yra toks. In 2011, in 2012, in 2013, and in 2014, for the 4th year in a row, we have been voted the best airline in Europe. Thank you, Turkish Airlines. Su lyderiu saugiau. Energijos tiekimas. Didžiausias lietuviško kapitalo nepriklausomos elektros energijos tiekėjas. Energija. Emocijos. Tikslas. Ryžtas. Pergalė. Deco LKL. Pajausk kovos dvasę. Generalinis rėmėjas. Pagrindiniai rėmėjai. Rėmėjai. Techniniai partneriai. Informaciniai partneriai. Visiška lygybė sužaidus 10 minučių šiandien, 25-25. Ir šiaip kalbant apie iki tol vykusias abiejų komandų rungtynes, ekipos susitiko porą kartų. Vieną kartą Kėdainiuose, kitą rungtyniavo Mažeikiuose ir pirmoji akistata vyko dar spalio 9 dieną. 69-65 pergalę iškovojo
Nevėžio ekipa ir po to didesnių skirtumų laimėjo Mažeikiuose 75-83. Būtent tokiu skirtumu baigėsi rungtynės Mažeikiuose. Ir jos vyko gruodžio 13 dieną. Volkus. Jo, prasiveržimas, perdamas Kromfordui dar kartą. Viską labai gerai per priekinę liniją sužaidžia šį kartą. Nevežo krepšininkai, šiaip Gedrius Staniulis. Na, tarkime, puolantis tikrai yra labai efektyvus. Verta prisiminti, tarkime, rungtynės, kai dar Prienuose, Prienų komandoje žaidė su Klaipėdos Neptūno ekipos svečiuose. Ir tuomet Gedrius Staniulis buvo rezultatyviausias, surinko per 20 taškų, atkovojo per 10 kamuolių, dvigubas dublis, bet pats praleido tikrai nemažai nuo savo tiesioginio oponento, tai yra Kito Bensono, kuris taip pat pelnė per 20 taškų ir ginantis sunkiau yra Giedriui Staniuliui, nepataiko Nevežis, atkovojo kamuolį Nevežis dar kartą ir po to atmeta kamuolį prie 3 taškų zonos. Monroe. Volkui, Volkus po krepšių, nepataiko, Staniulis grūmėsi ir po to Sidnėjus Andersas labai greitas. Na, vikrumu, tai tikrai jis pasižymė ir ko gero vienas greičiausių, jeigu ne pats greičiausias krepšininkas, jis yra apskritai visoje Lietuvos krepšinio lygoje. Vėl per Staniulį ir vėl prieš Staniulį mažesnis varžovas, tai yra Roderikas Kemparas, susikeitė ginamaisiais dabar Mažeikių atstovai. Ir Kromfordas prasižengia. Ir keitimas Mažeikių komandoje. Na, prie Staniulio buvo likęs Kemparas. Kromfordas buvo prie 3 taškų zonos ir greičiausiai prieš vieną komandos, Mažeikių komandos mažiukų. Tai yra arba Pakamani, arba Sandersą berods Pakamani. O prie baudų metimų linijos Staniulis ir kol kas rezultatas lygus. 27-27 Staniuliui baudos įmesti nepavyko. Šiaip debiutas tikrai kol kas, sakyčiau, netgi labai sėkmingas. Vos įsijungė į komandą Giedrius ir iš karto tik pasirodė aikštėje ima dirbti ir dirba labai gerai. Vienu tašku pirmauja Mažeikiai. Monroe į kraštą. Ir pražanga prieš Kemparą. Ir tai yra antroji pražanga. Mažeikiams Sidnėjus Andersas prasižengė pirmąjį kartą. Ir gražins kamuolį į žaidimą Vaidotas Volkus. Šiuo metu du lietuviai, trys amerikiečiai yra Nevežio komandos penketukė. Sužingsniuoja dabar Vaidotas Volkus. Ir Vytautas Pikanavičius. Gražins kamuolį žaidimo be Pikanavičiaus. Rungtyniauja Sandersas, taip pat aikštėje Pakamanis, Staniulis ir Serapinas. Tokiu penketu žaidžia Mažeikiai, kalbant apie Nevežio ekipą Monroe. Taip pat ir Kemparas, Volkus, Kraufordas bei Tamulis. Šiuo metu rungtyniauja Nevežio komandos penketuke. Serapinas, 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Vienas prieš vieną prieš Tamulį bandy žaisti. Iš toli meta Serapinas. Jis savo karjeros metu pasižymėjo kaip snaiperis. Dabar prameta ir šiaip kol kas tikrai sunki tokia pradžia Mažeikių komandoje yra Simonui Serapinui. Per tas kol kas sužaistas rungtynes. Dviejas žaidė Simonas Serapinas, 6,5 taško, tritaškius Simonas meta vos 13% taiklumu, po 4 vidutiniškai per rungtynės meta ir pataiko po pusę jų. Na, o kalbant apie Darių Pakamanį, 4,5 taško per tas kol kas žaistas rungtynės, tritaškiai taip pat kol kas 14% pataikymas. Pakamanis. Na, žinoma, reikia laiko, tą kalbėjo ir Aloizas Rudys prieš šios rungtynės, sakydamas, kad tiesiog reikia laiko susikliuoti komandai ir kaip važiuojant dviračiu, galima važiuoti be rankų, kaip po to jau viską gerai moki, bet mes kol kas dar tik bandome išlaikyti lygsvarą. Čia prasiveržimas ir pataiko, labai gražus metimas. Roderikas Kemparas, 28-29 ir kol kas tokios kaip ant svarstyklių šios rungtynės. Tai viena, tai kita komanda pirmauja. Labai atkaklius čia puikus perdavimas ir Sandersas nepataiko iš pokrepčio. Teisėjai stabdo rungtynės ir įskaito šios taškus. Taškai yra įskaityti, 30-29, taigi jau nuputė kamuolį per vėlai. Nevežio krepšininkai, taigi Sandersui taškai.
Rytis Bilertas taip pat pasirodė aikštėje. Beje, neseniai pasirodė ir video, kai Nevėžio komanda pristatė savo naują įrėmėją. Ir buvo savotiškas dėjimų konkursas surengtas. Rytis Bilertas, Markusas Monro, Roderikas Rodnis Kemporas dalyvavo. Kiti Nevėžio krepšininkai buvo arba tarp žiūrovų, arba komisijoje. Tikrai smagus video, čia pražanga prieš Roderiką Kemporą. Ir Kemporas stoja prie baudų metimų linijos. Darius Tarvidas pasirodys aikštėje, vietoje Simono Serapino. Tarvidas kol kas yra startinio penketo krepšininkas, užimantis tą trečiojo numerio poziciją. Serapinas yra Tarvido dubleris kol kas. Ir Aloizas Rudys turi priekaištų patyrusiam Serapinui. Serapinas toks irgi piktas, o čia štai taip gražinamas kamuolys Sidnėjus Sandersas. Staniulis, labai sudėtingas metimas ir nepataiko Giedrius Staniulis. 30-32. Monro, pražanga prieš Markusą Monro. Ir tai yra ketvirtoji komandinė pražanga mažeikiams, antroji Sidnėjus Sandersui. Ir Ignas Razutis pasirodo aikštėje, būtent vietoje vienintelio Mažeikių komandos legionierius, vienintelio amerikiečio. Mažeikiai turi vieną legionierių, na, kalbant apie Nevėžio komandą, legionierių tikrai daug. Šioje ekipoje šiuo metu penketa yra du amerikiečiai, trys lietuviai. Ant atsarginių žaidėjų suolo tarp tų trijų atsarginių yra du amerikiečiai šiuo metu. Ir apskritai, neseniai buvo paskaičiuota ir tas straipsnis analitinis yra Lietuvos krepšinio lygos puslapyje, kurioje komandoje didžiausia dalį taškų pelno amerikiečiai, legionieriai tiesiog ir būtent Nevėžio komanda yra pirmoje vietoje. Pakamanis lieka vos sekundė, meta Darius Pakamanis nepataiko, taškų nėra ir nuo Staniulio kamuolys už aikštės ribų. Dviem patyrusiais krepšininkais ir tokiu jaunu perspektyviu aukštaūgiu pasipildė Mažeikiai pastaruoju metu. Na šiaip permainų Mažeikių komandoje nuo pat sezono pradžios tikrai yra labai daug ir iš tos komandos, žiūrint į tuos krepšininkus, kurie liko ir kurie šiek tiek svarbesni, tai būtų Tarvidas, Gidra, Razutis, Danys, Pikalavičius, tai yra penki krepšininkai, dar du yra traumuoti ir Markusas Monro pataiko iš toli, 30-35. Tarvidas, 5,5 lieka iki pirmosios rungtynių pusės pabaigos. Razutis į kraštą, Tarvidas iš toli ir Tarvido metimas netaiklus, štai tokia kova. Raimundas Danys ir po to jau vidurio linijos taisyklė nėra pažeista. Gerbėjų nuomonė buvo kitokia. Ramina savo komandą Darius Pakamanis, viskas yra gerai. Reikia žaisti. Pakamanis prasižengė antrąjį kartą. Tai yra jau penktoji komandinė pražanga, taigi po minutės pertraukėlės bus metami baudų metimai. Lažybos gyvai, orakulas.lt, oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinių lygos rėmėjas IF draudimas. Sirgalių radijas. Radio centras. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. Buvo nemažai pralaimėjimų, kuriuos patyrė Mažeikiai šešiais taškais, bet būtent nesėkmė, kuri patirta dar sezono pradžioje prieš Nevėžio komandą svečiuose spalio 9 dieną, yra mažiausias pralaimėjimas šiame sezone, kurį patyrė Mažeikiškiai. 65-69. Tokiu rezultatu ir visos kitos nesėkmės buvo kol kas didesnė šiame sezone. Ir apskritai, sezono pradžia buvo visai nieko. Pačios pirmosios rungtynės buvo labai prastos su Neptūno komanda. 64-110, krikštas nekoks, bet po to tarkime ir su Šiauliais. 97-110 pralaimėta. Po to Juventus 66-72, Nevėžiui 65-69.
ir visas rungtynės žaidė išvykose pirmajame rate. Mažeikiai, nes nebuvo užbaigta šios salės rekonstrukcija ir galų gale grįžo į šią salę mažeikiškai. Ir Aloizas Rudys beje kalbėjo, kad kai grįšime į savoje salę, pergalės tuomet bus. Bet kol kas pergalių vis dar nėra. Ir galbūt šiandien ta diena, kol kas minus 6. 30-36 ir lieka 5 minutės iki antrojo kelnio pabaigos. Danys nepataiko ir atkovoja kamuolį Brazdauskis, pat štai taip. Atkovojas kamuolį skuodžia į priekį. Ir Markusas Monro iš toli, taiklus Markuso Monro metimas. Jis labai užsivedęs buvo čia mažeikiuose praėjusiuose rungtynėse. Na, visi žinoma Nevėžio komandoje žino, su kuo rungtyniauja ir kad tai yra vienas pagrindinių konkurentų kovojant dėl išlikimo Lietuvos krepšinio lygoje, bent jau žiūrint į dabartinę poziciją. Perdamas tiesiai varžovui rankas. Ignas Razutis suklysta. Na, kaip ir minėjau, sirgo šis krepšininkas ir jam dar galbūt sunku yra. O čia po to netaiklus atsakymas ir iš karto atkovoja kamuolį Mažeikiai ir bėga į priekį Pakamanis. Sužingsniuoja Giedrius Staniulis. Ir Arvydas Gidra pasirodys aikštėje vietoje Giedriaus Staniulio. Staniulis galbūt jau ir pavargo. Bet jo pasirodymas tikrai buvo puikus ir neveltui dabar taip tikrai gausiai aplodismentų palydi Giedrius Staniulį. Jo sąskaitoje šiandien 8 taškai, 3 atkovoti kamuoliai. Ir tai yra antras rezultatas, žiūrint į taškus ir į Mažeikių komandą. 9 yra surinkęs Darius Pakamanis, o Nevėžio gretose Roderikas Kemporas jau pelnė 12, Markusas Monro 7, Vadetas Volkus 8 ir būtent du legionieriai, ir dabar Tomas Reis Deivisas pelna pirmosius taškus. Du legionieriai, tai yra Roderikas Kemporas ir Markusas Monro, vienas prieš vieną šiandien taip pat skriaudžia savo varžovus. 30-41. Pirmąjį kartą Nevėžys įgyja dviženklę persvarą, pražanga prieš Danį. Kelia ranką į viršų Rytis Bilertas. Ir Justas Tamulis pasirodo aikštėje. Gražins kamuolį į žaidimą Ignas Razutis. Vietoje Kemforo pasirodo Tamulis. Tarvidas. Pats nusprendžia užbaigti šią ataką, metimas netaiklus. Ir greitas išpuolis, bėga į priekį Rėjus Deivisas. Pamato jį, atrodė, kad jau pavėluota ir taip ir yra. Nepavyko Deivisui užbaigti šios atakos. Čia puikiai situacija ir labai gražu. Viena komanda pabandė užpulti greitai, to padaryti nepavyko, iš karto atsakė kita. 32-41. Bilertas Deivisui. Brazdauskis, 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos, prieš Brazdauskį pražanga ir 3 baudų metimus. Mes Lukas vėl galės gražinti dviženklį pranašumo, kol kas 32-41 ir prasižengia antrąjį kartą Mažeikių komandos krepšininkas 14-asis numeris Ignas Razutis ir Brazdauskis prie baudų metimų linijos. Nepataiko baudos Lukas Brazdauskis. Bet dar 2 baudos yra. Pataiko antrąją Lukas ir dabar jau 10 taškų skiria komandas ir gali būti vėl 11. Kol kas tai yra rekordinė Nevėžio persvara, būtent 11 taškų. Ir pataiko Lukas Brazdauskis, 43-32 atstatyta persvara, kurią anksčiau turėjo. Čia vėl greitas perdėmas į priekį, pramiega šiandien Nevėžis ne pirmą kartą štai tai varžovus. Raimundas Danys, 34-43. Pražanga prieš Brazdauskį. Ir kelia komandos draugai Luka Brazdauskį. Dar kartą baudų metimai, nes Mažeikiai yra prasižengę daugiau kaip 4 kartus. Bet tokių didelių bėdų kol kas dar nėra. Krepšininkai arba prasižengė po 2, arba po sykį, arba apskritai pražangų neturi. Žiūrint į Nevėžio komandą, kol kas 2 pražangos, arba viena, arba pražangų taip pat kol kas dar nėra. Ir Brazdauskis. 34-44. Ir dar kartą Lukas Brazdauskis. Ir
nepataiko Lukas Brazdauskis. Ignas Razutis persivaro į varžovo aikštės pusę. Stato užtvarą Arvydas Gidra. Ir Gidra meta šį kart iš dviejų taškų zonos. Du taškai įrašyti. 36-45. Arvydas Gidra tikrai labai pavojingas prie trijų taškų zonos ir šiaip prie tolimesnėje distancijoje. Na ir galima sakyti, kad reikėjo tokio kaip Giedriaus Staniulio Mažeikių komandai, nes būtent tokie priešingi dabar aukšta ūgiai yra Mažeikių komandoje. Vienas puikiai žaidžiantis po krepšiu, tai yra Giedrius Staniulis, o kitas žaidžiantis toliau nuo krepšio. Ir greitas išpuolis, ir Rytis Bilertas krauna kamuolį iš viršaus. 36-47 prieš paskutinę pirmosios rungtynių pusės minutę. Prieš Raimundą Danį pražanga. Ir tai yra tik trečioji komandinė Nevėžio komandai. Markusas Monro prasižengė antrąjį kartą. Ir gražins kamuolį į žaidimą Ignas Razutis. Jau vėl 11 taškų skiria komandas. Pakamanis. Prieš Bilertą ir laisvas Gidra nepataiko iš toli. Tai yra vienas taikliausių. Apskritai atrodo netgi taikliausias Mažeikių metikas iš trijų taškų zonos, nepaisant to, kad jis yra vienas aukščiausių Mažeikių krepšininkų. Na, Arvydas Gidra tritaškius meta 45% taiklumu ir tai yra geriausias rodiklis visoje Mažeikių komandoje. 33% Raimundo Danio sąskaitoje. Ir Arvydas Gidra yra krepšininkas, kurio ūgis 2,6 m. Ir jis žaidžia vidurio polėjo pozicijoje. Dabar jau Mažeikių komandoje. Giedrius Staniulis 2,5 m, taigi netgi ir lieka aukščiausių Arvydas Gidra Mažeikių komandoje. Tamulis. 36-47. Tamulis vėl vienas prieš vieną. Taškų nėra. Razutis kamuolį atkovoja ir paskutinė minutė pirmoje rungtynių dalyje. Protinga pražanga dabar buvo, stabdanti greitą išpuolį, nes tai tik ketvirtoji komandinė ir minutės per traukėlę. Kaip laimi, tai tikrai tada neturi stabdžių. Tada eidamas į lubas, kaip trenkė, kai visą ranką sulaužė. Ну, потом, когда он возмужал, конечно, там уже с ним было тяжело, потому что техничный, быстрый. When Sabonis came to the NBA, he was pretty flexible and dangerous. There was this mysterious big man. Arvydas Sabonis, 11, tik kinuose, nuo gruodžio 19. Arvydas Sabonis, the big boy from Lithuania. 36-47 ir lieka paskutinės 58 sekundės iki pirmosios rungtynių pusės pabaigos. Rezultatyviausiai kol kas Mažeikių komandoje rungtyniauja Darius Pakamanis. 9.3 atkovoti kamuoliai. Antroje pozicija Giedrius Staniulis. 8.3 atkovoti kamuoliai ir po to pridėjo 6 taškus bei 2 atkovotus kamuolius Raimundas Danys. Nevėžio komandai 12 taškų pelnė Roderikas Rodnis Kemporas. 10 surinko Markusas Monro ir 9 pridėjo Lukas Brazdauskis. Dar ir 3 atkovoti kamuoliai. Jo sąskaitoje Vaidotas Volkus 8.5 atkovoti kamuoliai, 2 rezultatyvus perdavimai. Kol kas tokia yra statistika ir Darius Tarvydas gražina kamuolį į žaidimą viena paskutiniųjų atakų pirmojoje rungtynių pusėje. Tarvydas. 15 sekundžių lieka dabar jau Mažeikių komandos atakai. Pakamanis. Krašte Razutis, Pakamanis užspaustas, pasirenka Danį. 10 sekundžių Mažeikiams, dabar jau Razutis kamuolį gauna, krašte atakuoja, nepataiko. Ir atkovotas kamuolys Nevėžiui. Taigi 36-47, pusę minutės lieka iki antrojo kelnio pabaigos. Ir Monro, vienas prieš vieną, bandys prieš Razutį, 8 sekundės, Monro išmaudo Razutį. Atmeta kamuolį atgal, čia lieka 3 sekundės, Tamulis, netaiklus metimas, Gidra kamuolį atkovoja, paskutinės 13 sekundžių. Na dabar taip skubėti Mažeikiams ir nereikia. Perdamas Daniui, Danys gauna bloką iš Vaidoto Volkaus ir atrodė, kad dar vienas blokas bus šį kartą pražanga. Ir pražanga tokia jau, na, galbūt nelabai reikalinga, bet bandė apsiginti Vaidotas Volkus, nes vos poro sekundžių buvo likusios.
Jo labiau, kad Volkui dar tai yra ir trečioji pražanga. Tikrai labai apmaudžiai dabar prasižengia Vaidotas Volkus. Raimondas Danys prie baudų metimų linijos. Sidnėjus Andersas pasirodys aikštėje paskutiniai atakai ir gynybai. 37-47, 10 taškų skiria komandas, jeigu pirmasis kėlinys tikrai buvo rezultatyvus, 25-25. Antrajame kol kas rezultatas yra 22-13 ir Nevežius 9 taškai šį kėlinį laimi. Deivisas gražina kamuolį žaidimą pats iš vidurio aikštės. Pataiko į lubas. Tomas Rejus Deivisas šypsosi pats amerikietis. Taigi 38-47. Toks rezultatas. Ir matysime, kokia bus antroji rungtynių pusė. Sveiki sugrįžę į Mažeikius Lietuvos krepšinio lygos rungtynę. Žaidžia dvi komandos, kurios kol kas yra paskutinėse Lietuvos krepšinio lygos pozicijose. Žiūrint į turnyrinę lentelę, tai yra Nevėžio ekipa, kuri šiandien atvyko iš Kėdainių. Ir jie yra laimėjusi 3 kartus, patyrusi 20 nesėkmių, 3 įskaitiniai taškai yra šios komandos sąskaitoje. Kalbant apie Mažeikių ekipą, ji kol kas apskritai taškų dar neturi. Tai yra 0-25, kalbant apie pergalės ir pralaimėjimus. Ir šiandien kol kas tikrai bus sunku tą pirmąją pergalę iškovoti, 38-47. Rezultatas yra toks po dviejų kėlinių. Na, dar šiek tiek galbūt apie statistiką per pirmosius du kėlinius, tai Mažeikiai taikliau meta nei varžovai dvitaškius, pataikė 11-17 ir tai yra 65%, kai Nevėžis kol kas meta 39% taiklumų, 11-28. Na ir taip pat kalbant apie tolimus metimus, 2-12, tai yra Mažeikių statistika ir 17% pataikymas. O kalbant apie Nevėžį, fantastiškas taiklumas, 6 3-7, būtent tokia kol kas yra statistika. Ir 86% yra šios komandos taiklumas, atakuojant iš 3 taškų zonos. Taip pat ir, tarkime, klaidos 8-5. 8 kartus suklydo Mažeikiai, 5 kartus Nevėžis. Ir taip pat toks galbūt šiek tiek ryškesnis pranašumas, žiūrint ir į naudingumo balus. 51-39, kol kas tokia yra statistika. Ir žiūrint į rezultatyviausius krepšininkus, bet visų pirma pasakysiu, kad Vaidotas Volkus prasižengė 4. Ir Vaidotas Volkus šiandien yra surinkęs 8 taškus, atkovojęs 5 kamuolius. Ir surinkęs 12 naudingumo balų. Ir pagal šią statistiką jis yra kol kas pirmas Nevėžio komandoje. Taigi 12 taškų šiandien pelnė Roderikas Rodnis Kemfaras. 10 pridėjo Markusas Filipas Monro. 9 surinko Lukas Brazdauskis, 8 taškus pelnė Vaidotas Volkus. Žiūrint į Mažeikių komandą, 9 taškai Dariaus Pakamonio sąskaitoje, po 8 pridėjo Giedrius Staniulis ir taip pat Raimundas Danys. Tai yra rezultatyviausi krepšininkai. Žiūrint į abiejų komandų 5 taškus, kurie pradėjo trečiąjį kėlinį, jie yra tokie: Markusas Monro, Lukas Brazdauskis, taip pat žaidžia Rytis Bilertas, Tomas Rejus Deivisas ir Roderikas Rodnis Kemforas. Žiūrint į Mažeikių komandą, Giedrius Staniulis, Raimundas Danys, Simonas Serapinas, taip pat ir Darius Pakamanis bei Sidnėjus Andersas, kuris dabar su kamuoliu. Ir šiandien teisėjauja Jurgis Laurinavičius, jis vyriausiasis teisėjas. Antanas Ramanauskas, Šarūnas Gabrilavičius taip pat teisėjauja šiandien. Zenonas Kamarūnas yra šių rungtynių komisaras. Ir trečiasis numeris prasižengė 3. Tai yra Tomas Rejus Deivisas, Nevėžio komandos krepšininkas. Sidnėjus Andersas gražina kamuolį į žaidimą. Danys, jo reidas ir sudėtingas Danio metimas, pražanga prieš Raimundą Danį. Triumfuoja šis krepšininkas ir stos prie baudų metimų linijos. Lukas Brazdauskis prasižengė 2. Rekordinė Nevėžio persvara buvo 11 taškų, dabar jau yra 12. Kalbu apie pirmąją rungtynių pusę, 12-0. Didžiausias Nevėžio komandos spurtas, 7-0. Didžiausias šeimininkų spurtas ir 8 taškai. Tai buvo didžiausia Mažeikių persvara. O
Reikia pastebėti ir tai, kad lygus rezultatas šiandien buvo 7 kartus, o pirmaujantį ekipą keitėsi 5. Taigi tikrai labai atkaklios rungtynės, bet po to jau Nevežis pabėgo. Pirmavo ir 11 taškų, dabar jau pirmauja šiuo metu 12 taškų skirtumo. Ir dabar 10 lieka po sėkmingos Mažeikių atakos. Kemporas perima kamuolį Mažeikiai. Sidnėjus Andersas labai greitas. Ir Sandersas, na, pakauti Sidnėjus Andersą tikrai yra labai sunku. Štai taip Sidnėjus Andersas sužaidė. Į priekį atgal ir varžovai jo nesulaiko. 40-50, toks rezultatas. Ar šiaip galima kalbėti, kad daug šiandien tokio greito žaidimo ir žiūrint ir į vieną, ir į kitą komandą. Nevežys taip mėgsta rungtyniauti, Mažeikiai galbūt mažiau taip žaidžia. Bet Mažeikio atsarginių žaidėjų suolas šiandien toks kaip ir ilgesnis. Pakamanis. Perdavimas tiesiai Crawfordui į rankas. Žinoma, savitarpio supratimo dar trūksta. Staniuliui su Pakamoniu ir apskritai Staniuliui su komandos draugais ar Pakamoniui su komandos draugais, nes jie yra naujokai. Paka kol kas sužaidė savo sporą rungtynių. Staniuliui tai yra pirmasis mačas vilkint Mažeikių komandos aprangą. Ir pirmasis numeris Darius Tarvydas prasižengė trečiąjį kartą. Trečioji pražanga buvo įrašyta Roderikui Kemporui. 4 kartus prasižengęs Vaidotas Volkus. Mažeikių komandoje pirmasis krepšininkas, kuriam trečioji pražanga. Crawfordas. Netaiklus metimas. Ir atkovotas kamuolys. Mažeikių išpuolis Sidnėjus Andersas. Stato užtvarą Giedrius Staniulis. Pražanga puolant. Ir Sidnėjus Andersas pyksta ant savo komandos draugų. Raimundas Danys prasižengė antrąjį kartą. Ir kamuolį į žaidimą gražina Deivisas. Ir Markusas Monro. Šiuo metu 4 legionieriai iš Jungtinių Amerikos valstijų žaidžia Nevežio komandos penketą ir lietuvis vienintelis yra Lukas Brazdauskis. Crawfordui perdavimas ir pražanga prieš Crawfordą ir tai yra jau trečioji komandinė. O Nevežis per tas pirmasis 3 nepilnas minutės yra prasižengęs jau 4 kartus. Deivisas į kraštą Monro, 10 sekundžių lieka Nevežiui. Monro nardo, puikus perdavimas, kaip ant lėkštutės padėtas kamuolys ir rezultatyvus. Perdavimas Markusui Monro, 2 taškai Crawfordui įrašyti, 40-52. Sandersas Staniuliui. Labai greitas žaidimas pastaruoju metu, pražanga prieš Staniulį. Ir Staniulis jau stoja prie baudų metimų linijos. Tos pražangos, kurias susirinko Nevežio komanda, jau yra na, toks blogas rodiklis. Už jas jau reikia mokėti, tai yra baudų metimais. Ignas Razutis keičia Sidnėjus Andersą. Dėkoja savo auklėtiniui Aloizas Drudys. Sidnėjus Andersas nelabai patenkinta savo žaidimu ir sėdasi į pačią paskutinę atsarginių žaidėjų suolo vietą. Ir Staniulis prie baudų metimų linijos. 40-52 ir 41-52, vėl 11 taškų. 11 taškų buvo rekordinė persvara pirmoje rungtynių pusėje. Po pertraukos ji buvo jau kitokia. Pirmavo 12 taškų Nevežis. Brazdauskis į baudos aikštelę Crawfordui ir nuo Crawfordo kamuolys už aikštės ribų. 41-52. Pakamanis. Daniui. Danys Razučiui ir Serapinas. Keičiasi dabar su Staniuliu. Staniulis labai sudėtingas ir gražus metimas. Giedrius Staniulis pelno taškus 43-52. 6 minutės lieka iki trečiojo kelnio pabaigos. Monro. 12 sekundžių Nevežio komandos atakai. Monro tai į dešinę, tai į kairę ir nespėja paskui į Mažeikiai, kurie dabar ginasi 3-2 aikštės gynybą. Monro.
Iš toli atakuoja Brazdauskis, netaiklus metimas. Na ir šį kartą aukštės gynybos suveikė, baigėsi atakai skirtas laikas. 9 taškų deficitą turi Mažeikių komanda ir jį gražino kamuolį į žaidimą. Razutis. Donys. 5,5 lieka iki trečiojo kelnio pabaigos. Staniulis veržiasi jo verpstę ir priverčia prasižengti varžovą. Taigi Staniulis dar kartas tos prie baudų metimų linijos. Šiandien ne viską pataikė geriausias kovotojas dėl atšokusių kamuolių Lietuvos krepšinio lygoje. Kalbant apie baudų metimus, bet tikrai dažnai stoja prie baudų metimų linijos. Šiandien kol kas Staniulis. 13 taškų, 5 atkovoti kamuoliai, 5 pataikytos baudos iš 8, 4, 2 taškai iš 6 pataikyti. Ir Staniulis. Staniulis 45-52 mažina deficitą Mažeikiškiai iki 7 taškų. Ir greitas perdavimas į priekį, minutės pertraukėlės jau prašo Mindaugas Budzinauskas, dabar jau šiek tiek rungtynių kontrolė paleista. Pakamanis. Pusė trečiojo kelnio sužaista, Pakamanis veržiasi į baudos aikštelę, taškų nėra, Brazdauskis ima kamuolį, greitas išpolis Monro ir iš po krepšio Markusas Monro, 45-54 ir rodo jau Mindaugas Budzinauskas, kad per traukėlės jau nebereikia, viskas yra gerai, atrodo, kad auklėtiniai dar jaučia rungtynių ritmą ir nepaleidžia rungtynių, tai yra neprileidžia. Neprisileidžia savęs arčiau savęs varžovų. Danys. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Serapinas iš toli netaikliai ir Markusas Monro atkovoja kamuolį 45-54. 4,5 iki trečiojo kelnio pabaigos. Kemforas per kairę atmeta kamuolį atgal Tamuliui. Monro vėl į dešinę judesys ir iš karto palieka judesių. Apgauna varžovą. Tai yra Igna Razutė. Kemforas į dešinę. Metasi Razutis į kairę. Ir po to jau Monro kairė lieka laisva. Ir Monro pabandė per tą pusę. 45-54. Donys. Ir dar kartą du baudų metimai. Labai gerai šiame ketvirtyje naudojasi tuo. Tuo, kad pražangų daug susirinko varžovai Mažeikiai ir Vaidotas Volkus prasižengė 5 kartą, jo pasirodymas yra baigtas. Minutės per traukėlės, dabar prašo Mindaugas Budzinauskas ir Nevežio krepšininkai dabar jau lieka 7. Vaidoto Volkau šiandien nebebus. Beko LKL lyga veža Mercedes-Benz teisingas automobilis. Kodėl aš geriu Vytautą, nes Vytautas padeda atgauti jėgas. Mineralizuokimės. Pražangos Vaidoto Volkaus pasirodymas tikrai būtų šiandien geras kol kas. 8 taškai, 5 atkovoti kamuoliai jo sąskaitoje, 2 taškai pataikyti iš 5, vienas tolimas metimas mestas ir pataikytas ir taip pat viena bauda mesta ir ji buvo tiksli. Kemforo sąskaitoje jau 15 taškų, 12 surinkęs Markusas Monro, du amerikiečiai ir vėl siaučia, nepaisant to, kad Luizas Rudys akcentavo gynybą prieš juos, o žiūrint į Mažeikių komandą Pakamanis 9 taškai, 8 yra surinkęs Raimundas Danys, o rezultatyviausias kol kas Giedrius Staniulis. 15 taškų, 5 atkovoti kamuoliai. Puikiai jis žaidžia ir Mažeikių komandoje. Danys nepataiko nuo baudų metimų linijos. 45-54, 9 taškai skiria komandas.
Ir Antanas Erika, grįžtant prie to, Europos čempionas treneris sakė, kad Mažeikių komanda prieš tiesiog savo lygio varžovus arba tas, tiesiog tas komandas, kurios yra Lietuvos krepšinio lygos turnyrinėje lentelėje žemiau, žaidžia tikrai žemesnių lygių. Mažeikiškiai nei su tomis komandomis, kurios tarkime pirmauja, kad ir su Žalgirio ekipa visai neblogos rungtynės buvo. Ir kaip pasakė Luizas Rudys, rezultatas mūsų komandai gėdos nedaro. O čia taiklus metimas Kemporas 46-56. Gidra baudos aikštelėje ir pataiko Arvydas Gidra. Iš arčiau pabando ir jis 48-56. 3 minutės 20 sekundžių. Na dabar Mažeikiams tikrai bus sunku. Turiu omenyje tai, kad Volkaus jau nebėra, lieka septyniese ši ekipa ir reikės dar taip rungtyniauti 13 likusių minučių. Tamulis iš toli. Netaikliai Kemporas nusiima kamuolį ir taškai krepšyje. Apskritai galima sakyti, kad mėgsta Nevėžio ir Legionieriai žaisti gana daug minučių Lietuvos krepšinio lygoje. Jie pripratė prie to, kad reikia rungtyniauti daug. Ir galbūt tai neturės kažkokios didesnės įtakos, bet jeigu Mažeikiai išnaudos tai, kad turi šiuo metu tikrai ilgesnį atsarginių žaidėjų suolą ir apskritai gali žaisti greičiau, gali būti sunku. Nevėžiui čia Darius Tarvydas prasiveržia, pelno du taškus. Ir dar mes vieną baudos metimą. Tomas Reus Deivisas rungtyniškai po 24 minutės žaidžia, Kemporas po 30 minučių per rungtynės praleidžia aikštėje. Volkus taip pat po 30, bet jam šiandien pražangos pakišo koja. Markusas Monro po 21 minutę, taigi tokie skaičiai yra. 51-58 ir minus 7, žiūrint į Mažeikius. Monro. Tamulis iš trijų taškų zonos ir pataiko Justas Tamulis. Jis labai daug bėdų pridarė Mažeikiuose. Praėjusiuose tarpusavio rungtynėse pataikė daug tolimų metimų. Pakamanis pabando atsakyti tuo pačiu, taškų nėra ir ištraukė kamuolį dabar Lukas Brazdauskis. Ir šlupčioje, jeigu Brazdauskis patirtų traumą, liktų vos šešiese Kėdainių atstovai. Kemporas. Ir dar dvi minutės lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos. 51-61. Bilertas stato užtvarą. Ir pažeista dabar dvigubo varimo taisyklė. Neštas kamuolys taip užfiksuotas. Ir 51-61. Ir gražins kamuolį į žaidimą Mažeikių komanda. Simonas Serapinas. Darius Tarvydas, Ignas Razutis. Minutė 45 iki trečiojo kėlinio pabaigos. Serapinas, jo verpstė palieka už nugaros. Dabar Brazdauskis, Serapinas ir po to siunčia kamuolį Gydrai. Jeigu Nevežys jau yra senokai prasižengęs daugiau kaip 4 kartus, Mažeikiai kol kas 3 šiame ketvirtyje. Ir Vaidotas Volkus, 5 pražangos. Deivisas 3 pražangos. Taip pat ir Kraufordas 3 pražangos, Brazdauskis 3 pražangos ir Monro 3 pražangos. Taigi bėdų gali būti ir daugiau. Nevežio komandoje dabar prasižengė ir Rytis Bilertas. Jam tai yra antroji asmeninė pražanga. Ir vietoje Dariaus Pakamonio Vytautas Pikolavičius. Dabar gerokai daugiau ūgio bus Mažeikių komandos penkete. Pasirodo tas tikrasis sunkusis krašto polėjas, bent jau kuris žaidžia toje pozicijoje. Žinoma, prieš tai neįprasta vieta buvo Tarvydui Serapinui, kurie du buvo aikštėje vienu metu. Ir Arvydas Gidra pataiko. 52-61. Na, kaip ten bebūtų, Nevežis kontroliuoja situaciją nuo antrojo kėlinio maždaug vidurio. Ir jeigu trečiame kilnie šiek tiek tų taškų išbarstys, bet ir toliau komanda skiria 9 taškai, o liks 10 minučių. Žinoma, šio laikinėme krepšinėje būna visko. Čia norėtų žingsnių dabar Mažeikių krepšininkai ir gerbėjai. Jų nėra. Ir čia po to pražanga Ignui Razučiui. Ir didžiulis triukšmas Ventos pro gimnazijos sporto salėje. Trečioji pražanga Ignui Razučiui.
3 pražangos yra ir Dariaus Pakamonio sąskaitoje, bei 3 kartus prasižengęs Sidnėjus Andersas. Monroe. 9 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Ir prieš Monroe pražanga, ir tai yra jau 5-oji komandinė, taigi Monroe siunčiamas prie baudų metimų linijos. Ir 4-oji pražanga Razučiui, iš karto Sandersas pasirodo aikštėje. Ir Aloyzo Rudžio nurodymai Ignui Razučiui. Markusas Monroe, 62-asis Nevėžio taškas. 62-52. Ir Markusas Monroe dar kartą. Lieka tie patys 10 taškų. 18-asis numeris. Rytis Bilertas prasižengė 3-ąjį kartą taip pat ir grįžta į aikštę Joshua Crawfordas. Pagrindinis Nevėžio vidurio puolėjas. 52-62 Vytautas Pikalavičius prie baudų metimų linijos. Ir čia kaip įprasta Ventos pro gimnazijos sporto salėje Vycka Vycka. Ir Vytautas prameta baudos metimą. Lieka 10 taškų. Kalbu apie deficitą, kurį turi Mažeikiai. Ir Pikalavičius antroje baudą pataiko. Trečiojo kėlinio rezultatas dabar yra lygus. 15-15. Brazdauskis. Monroe vienas prieš vieną prieš žemesnį Sidnėjų Sandersą. Sandersas kaip reikybės buvo, taigi nesiryžo mesti Monroe. Čia jau baigėsi atakai skirtas laikas. Ir Brazdauskio metimas neliečia lanko, bet teko atakuoti dabar Lukui Brazdauskui. 53-62. Ir lieka pusę minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Mažeikiai. Aidi čia. Palaikomi mažeikiškiai. Sidnėjus Andersas. 10 sekundžių. Serapinas. Atmeta kamuolį atgal. Tarvydas iš toli netaikliai. Ir greitas išpuolis. Geras perdavimas po krepšiu. Tiesa atspėja dabar šį sumanimą. Ohoho. Kaip čia buvo aukštai pakabinės kamuolį. Kemforas Monroe. Monroe bandė vieną ranką įdėti aliopo. Jeigu būtų įdėjęs, būtų ohoho, bet šį kart taip nėra. Taigi gražina kamuolį žaidimą Mažeikiai. Ir bando užbaigti šį kelinį taikliai. Ir iš toli Gydra netaikliai. Ir kažkai yra įskaityti. Juos pelno Darius Targidas. 55-62. Baigėsi 3 keliniai. Laukia ketvirtasis. Emocijos. Tikslas. Ryštas. Pergalė. Beko LKL. Pajausk kovos dvasę. Generalinis rėmėjas. Pagrindiniai rėmėjai. Rėmėjai. Techniniai partneriai. Informaciniai partneriai. Lažybos gyvai. Orakulas.lt. Oficialus LKL rėmėjas. Kai aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Sirgalių radijas. Radio centras. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje.
Mažeikiai kol kas pergalių dar neturi, o kalbant apie Nevėžio komandą, šie ekipa pradėjo Lietuvos krepšinio lygos sezono nesėkmę. Tai yra pralaimėjimo Žalgirio komandai 59-93, bet po to laimėta prieš Pasvalio pieno žvaigždės svečiuose 95-84 ir ta pergalė buvo tikrai tokia netikėta. Po to sekė 9 pralaimėjimų iš eilės serija ir ta serija po to taip sekė dar pralaimėjimai 4 komandom, tai yra 4 iš eilės pralaimėjimų serija. Ji buvo nutraukta rungtynėse su Mažeikių komanda, po to sekė 9 pralaimėjimai ir spėkite, kada kita pralaimėjimų serija buvo nutraukta. Taip, su Mažeikių komanda ir dabar vėl patirti 6 pralaimėjimai ir vėl gali būti pralaimėjimų serija nutraukta. Taigi kol kas 2 pergalės prieš Mažeikių komandą, viena pasiekta prieš Pieno žvaigždžių ekipą. Ir tai yra visi 3 kol kas laimėjimai. Lukas Brazdauskis prasižengė 4 kartą ir tai yra dar viena bėda. Nevėžio komandai Tomas Rejus Deivisas grįžta į aikštę. Jis yra prasižengęs 3 kartus. Vaidotas Volkus savo pasirodymą dėl išnaudoto pražangų limito jau baigė dar 3 kelinyje. Darius Tarvidas grąžina kamuolį į žaidimą. Serapinas. Sandersas, vėl Serapinas. Prieš Crawfordą Serapino metimas ir pataiko Simonas Serapinas. Čia Serapinas panašesnis į save. 57-62. Ir Eigirdas Žukauskas prašo didesnio triukšmo Ventos pro gimnazijos sporto salėje. Triukšmo lygis didėja. Ir Markusas Monro. Jo perdamas į baudos aikštelę ir čia pražanga. Darius Tarvidas neteisus. Tai yra pirmoji pražanga šiam krepšininkui. Nevežės taip pat yra prasižengęs sykį. Ir Markusas Monro gražins kamuolį į žaidimą. Tai šis Simonas Serapinas, kuris dabar kaip prikibęs prie savo varžovo. Ir Markusas Monro, puikus perdamas po krepšių, Justas Tamulis iš po krepšio. Pelnytas 64, jis Nevėžio taškas, taigi 64-57. Sandersas. Gidra į kraštą, Tarvidas pražanga prieš jį. 57-64. Ir Justas Tamulis prasižengia antrąjį kartą. Jam kol kas bėdų didelių nėra. Kaip ir 7-ajam numeriui, kaip ir 5-ajam numeriui Roderikui Kemporui. Ir laisvas Sidnėjus Andersas iš toli, labai netaiklus metimas. Gidra atkovoja kamulį ir pelno taškus. Triukšmo lygis didėja po kiekvieno taiklaus metimo arba po kiekvienos sėkmingos atakos ginantis. Monro iš 3 taškų zonos. Netaiklus metimas. Kraukardas ima kamuolį. Ir dabar jau pražanga prieš Kraufordą. Ne, pražanga puolant pačiam Kraufordui. Ir Kraufordas prasižengia taip pat 4 kartą. Na, tokiais tempais gali būti Nevėžio komandoje, kad neliks kam rungtyniauti. Ir teks rungtynės baigti, tarkime, 5-4. Nesinorėtų, žinoma, to linkėti Nevėžiui, bet tarkime, Vaidotas Volkus 5 pražangos, Joshua Crawfordas 4, taip pat ir Lukas Brazdauskis 4. O šiandien dar kartą priminsiu, kad Nevėžis atvyko 8. Ir žinoma, tos pražangos irgi gynyba keičia visai kitokią. Ties pražangos riba jau nebe labai norisi bežaisti. Atkovojo kamuolį Mažeikiai, Pikalavičius. Serapinas puikiai po krepšių ir Staniulį, žinoma, taip moka žaisti 61-64. 7,5 minučių lieka iki 4 kelnio pabaigos. Na, čia apskritai Ventos pro gimnazijos sporto salėje, mano galva, yra geriausia atmosfera Lietuvos krepšinio lygoje, bet šiandien ji yra tiesiog fantastiška ir tikrai net nelabai ko gero prisiminčiau tokios atmosferos. Sidnėjus Andersas dar kartą ir Giedrius Staniulis pelno taškus.
Mažėja, mažėjų deficitas iki taško. 63-64 minutės pertraukėlės, prašo. Dabar nelabai atrodo, turintis ką pasakyti Mindaugas Būtinauskas. Galvoja, kągi pasakyti savo komandai. Buvimas šalia jo buvo malonus. Aš pamenu mūsų vieną išvyką į kažkokį ten kaimą ir mes nešildavom kambarį didžiulį lovą, ten ar penkiesi sugriuvom jau mėgoti, šalta ir visi mes sugulėm apie savo, kaip paršiukai apie motiną. Šildėmės ir džiaugiamės, kad turim tokį gerą komandos draugą. Arvydas Sabonis, 11, tik kinuose, nuo gruodžio 19. Žinoma, yra Mindaugui Būtinauskui, jis paprašė minutės per traukėlės, bet jo komandoje jau daug krepšininkų, kurie yra prasižengę po 4, po 3, dar po 2 kartus yra ir šiandien 8 yra Nevėžis. Ir dabar apskritai Mažeikių labai gera atkarpa ir dar plius. Ir tiesiog tas emocinis pakilimas ir palaikymas, tikrai šiandien tikras pragaras yra Nevėžiui 4 kėlinyje. Pasižiūrėsime, ar ši komanda jį išgyvens. Tarkime, prisiminus tas rungtynės, kurios prieš tai buvo tarpusavyje, irgi buvo nelengva Nevėžiui, bet vis tiek laimėjo ši ekipa, vedama amerikiečių. Markusas Monrosu žaidė gerai, taip pat ir lietuvis Justas Tamulis rungtyniavo sėkmingai. Didžiulis triukšmas Ventos progimnazijos sporto salėje. Ir kitos rungtynės šiandien taip pat yra labai įdomios. Pasvalio pieno žvaigždės. Šiauliai, kol kas 78-77, likus 3 minutėm pirmauja pasvaliečiai. Ir apsigina dabar Mažeikį ir jie gali išsiveržti į priekį. Darius Pakamanis naudojasi savo patirtimi ir ramino komandos draugus. Ir į kraštą Pakamaniui. Pikalavičius. Vėl Pakamanis. 12 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Pakamanis prie 3 taškų zonos. Ir Pikalavičius, 3 sekundės lieka, meta pats Pikalavičius, nepataiko. Staniulis atkovoja kamuolį ir šiandien labai sėkmingas Staniulio debiutas. Galbūt jo ir reikėjo Mažeikiams iki bent jau pirmosios pergalės. Pikalavičius, Pakamanis, vėl Staniulis ir dėjimas iš viršaus. Giedrius Staniulis ir Darius Pakamanis. Du Mažeikių komandos naujokai. Fantastika. Labai gražiai sužaidė dabar jie. 65-64. Monro ir pirmauja Mažeikiai po šio dėjimo iš viršaus. Crawfordas. 8 sekundės. Iki atakai skirto laiko pabaigos. Pražanga prieš Crawfordą. 65-64. 5 minutės. 50 sekundžių lieka. Ir keitimas Nevėžio komandoje. Lukas Brazdauskis bei Rytis Bilertas pasirodo aikštėje. Keičiami Justas Tamulis ir Joshua Crawfordas. Brazdauskis 4 pražangos, Bilertas turi 3. Ir dar kartą kurtinantis švilpimas ir triukšmas čia. Monro. Bilertui, taip ir atrodė, kad turėtų perdimą atlikti Bilertui Monro, bet to nesitikėjo Bilertas ir greita ataka, Pakamanis iš toli ir pataiko Darius Pakamanis, 68-64, kas dedasi Ventos progimnazijos sporto salėje. Atrodo, kad tuoj stogas nusikels, kaip ilgai Mažeikiškiai to laukė, bet dar neužbėkime įvykiant už akių, pergalės kol kas dar nėra. 5 minutės, 10 sekundžių. Sidnėjus Andersas. Pikalavičius, iš toli Tarvidas pajuto, atrodo, kad žaidimo skonį Mažeikiai, bet Tarvidas šį kartą nepataiko. O jeigu būtų pataikęs, na Nevėžiui galbūt būtų labai sunku. Praėjusios rungtynėse, ko nepralaimėtos rungtynės sugebėjo beveik ištraukti Nevėžius su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Ir Aloizas Rudys prisiminė tą dvikovą ir sakė, kad tikrai Nevėžis galėjo laimėti tas rungtynės ir rungtyniavo tikrai puikiai. O dabar minutės per traukėlę. Lažybos gyvai. Orakulas.lt. Oficialus LKL rėmėjas.
Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Sirgalių radijas. Radio centras. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. Nevežys per pirmąjį kelinį pelnė 25 taškus, o tarkime per trečiąjį ir ketvirtąjį kol kas 17. Žinoma, dar lieka 4:48 sekundės, bet kol kas šiame kelinyje kėdainiečiai surinko vos 2 taškus. Rezultatyviausiai Nevežio komandoje žaidžia Roderikas Kemforas, pelnės 19. 4 atkovoti kamuoliai, jo sąskaitoje 13 pridėjo Markusas Monro. Kalbant apie taškus, 3 atkovoti kamuoliai, 3 rezultatyvus perdavimai. Žiūrint į Mažeikio ekipą, 21 taškas, Giedrius Staniulis, 8 atkovoti kamuoliai. 10 taškų, 4 atkovoti kamuoliai, Arvidas Gidra, 10 taškų, 2 atkovoti kamuoliai, Darius Tarvidas. Iš 3 taškų zonos, nepataiko dabar Roderikas Kemforas. Ir Mažeikiai ima kamuolį. Jie pirmauja 4 taškų skirtumų. Mindaugas Budzinauskas išnaudojęs jau 2 minutės per traukėlės. Aloizas Rudys kol kas 1. 68-64. Ir Nevežis gražina kamuolį į žaidimą. Markusas Monro. 4:15 iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Roderikas Kemforas. 10 sekundžių lieka Nevežio komandos atakai. Bilertas Brazdauskui, šis iš pokrepčio netaikliai ir kokia gera Mažeikių komandos gynyba ketvirtajame kelinyje leidusi varžovams pelnyti vos 2 taškus. Patys Mažeikiškiai atsakė 13. Sandersas. Staniulis. Nepataiko Giedrius Staniulis, bet jis tikrai šiandien labai daug padeda Mažeikių komandai. Monro, pražanga puolant Markusui Monro, tai yra ketvirtoji jam. Ir tai yra trečiasis krepšininkas prasižengęs 4 kartus Nevežio komandoje, 5 jau kartus prasižengęs Vaidotas Volkus. Ne, besigindamas prasižengęs Sidnėjus Sandersas. Vis dėl to taip, ir tai yra ketvirtoji pražanga Sidnėjus Sandersui, 4 pražangas turi Ignas Razutis. Taigi Markusas Monro lieka su trimis pražangomis. Ir Monro gražins kamuolį į žaidimą. Kemforas. Prie 3 taškų zonos. Perdavimas Bilertu ir Bilerto taškai. 68-66. 3,5 lieka iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Fantastiškos rungtynės. Pakamanis. Staniulis. Ir techninė pražanga Ryčiui Bilertui. Ar taip? Taip, Rytis Bilertas. Techninė pražanga jam. Bilertui tai yra taip pat ketvirtoji. Taigi dabar jau tikrai 3 krepšininkai Nevežio komandoje prasižengė po 4 kartus. Justas Tamulis aikštėje ir keičiamas būtent ir keičiamas Roderikas Kemforas. Ir Pakamanis prie baudų metimų linijos. Patyrusio krepšininko rankose tas reikalingas baudos metimas. 69-66. Ir gražins kamuolį į žaidimą Ignas Razutis. Pakamanis. Stato jam užtvaras Staniulis. 2-2 nepavyksta sužaisti. Razutis iš 3 taškų zonos. Netaiklus metimas ir tiesiai į rankas krinta kamuolys Mažeikių komandai. Mindaugas Budzinauskas nusivylęs. Pakamanis. Ir dar kartą Staniulis. Ir dar kartą puikiai. Vėl Pakamanis su Staniuliu. Rezultatyvus ketvirtasis Pakamonio perdavimas. 71-66.
Tokio krepšininko ir reikėjo, atrodo, Mažeikiams, kuriam galėtų tiesiog įmesti kamuolį po krepšių ir jis viską padarytų pats. Šiandien Staniulis jau yra surinkęs 23 taškus ir atkovojęs 8 kamuolius. Joshua Crawfordas pasirodys aikštėje. Ir Rytis Billertas keičiamas. 71-66. Na, jeigu šiandien laimėtų Mažeikiai, nesinori per anksti kalbėti, bet manau, kad ir vėliau tikrai kovotų su kitomis komandomis. Tiesiog psichologinis tas barjeras ir tas toks trukdis būtų jau numuštas. Rodo Pakamanis, kad reikėtų pasikeisti dabar jau ir pasikeičia varžovais. Netaiklus metimas ir Vytautas Pikalavičius ima kamuolį 71-66. 2 minutės 20 sekundžių iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Tarvydas. Staniulis. Nardo baudos aikštelėje, bet sužingsniuoja Giedrius Staniulis 71-66. Ir Roderikas Kemforas pasirodo aikštėje vietoje Tomo Rejus Deiviso. Ir Markusas Monro, Roderikas Kemforas, Lukas Brazdauskis, Joshua Crawfordas ir Justas Tamulis. Tokį penketą dabar žaidžia Nevežis. Jam jėgų trūksta 4 taškai per šį kėlinį. Aštuoniese šiandien žaidžia Kėdainių krepšininkai. 10 sekundžių lieka Nevežio atakai. Pats Monro bando įveikti visą varžovų gynybą. Pražanga prieš amerikietį. Ir amerikietis stoja prie baudų metimų linijos. 71-66 Ignui Razučiui, tai yra penktoji pražanga. Grįžta Sidnėjus Andersas, kuris yra prasižengęs 4 kartus. Ir Markusas Monro prie baudų metimų linijos. Ir pataiko baudos metimo Markusas Monro, 71-67. Raimundas Darys pasirodys aikštėje. Pataiko Markusas Monro. 71-68, lygiai 2 minutės lieka iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Danys gražina kamuolį į žaidimą. Ir Sidnėjus Andersas. Prieš paskutinę ketvirtojo kelnio minutę prasideda. Tuo toliau, tuo įdomiau. Dabar jau viskas. Lemiama atkarpa, lemiamos akimirkos aikštėje. Pakamanis. Meta Darius Pakamanis iš krašto ir pataiko. Šiandien Pakamanis yra Mažeikių dievas. Jis pelnė 12 taškų, atkovojo 3 kamuolius, atliko 4 rezultatyvus perdavimus. Bet kaip tokiamis labai reikalingomis atakomis žaidžia Darius Pakamanis? Arba perdavimas, arba tiesiog taškai. Ir dar jo labiau, kad toks emocinis lyderis Darius Pakamanis. O čia nenori pasiduoti Nevežiu, 73-71. Mažeikiai, žinoma, nepratę žaisti tokių pabaigų, kai jie pirmauja ir lieka minutę 14 sekundžių. Staniulis nepataiko. Bet kas svarbiausia, Staniulis nebijo imtis iniciatyvos. Ir tai yra labai svarbu Mažeikiams. Lukas Brazdauskis prasižengia 5 kartą, lieka Nevežio komanda 6-ese. Ir vietoje Brazdauskio Tomas Rėjus Deivisas aikštėje, taigi Brazdauskio nebėra, Volkaus taip pat šiandien. Minutė 7 sekundės ir Pakamanis stoja prie baudų metimų linijos. Patyręs krepšininkas, daug visko šilto ir šalto matės. Ir Pakamanis baudas šiandien kol kas meta tikrai neblogai. Pataikė 3 iš 4. Iki šio metimo. Dabar jau 4 iš 5. Ir antrosios nepataiko. Kova dėl kamuolio. Ir kasgi jį atkovos, atkovoja Mažeikiai. Minutė 4 sekundės. Darius Pakamanis sveikinasi su visais iš eilės. 74-71. Ir Sidnėjus Andersas gražins kamuolį į žaidimą. Ramina dabar vieną jauną įsirgalių apsaugą. Pakamanis
Paskutinė minutė, ketvirtajame kelinėje prasideda Mažeikiai. Niekada turbūt šiame sezone dar nėra, na ne turbūt, bet niekada šiame sezone dar nėra pirmavę, prasidėjant paskutiniai minutį, bet Nevežys kamuolį turi. Kemporas, puikus perdamas, Kraufordas, taškų nėra pražanga ir Kraufordas tos prie baudų metimų linijos. Jeigu būtų pataikęs, būtų labai įdomu, 74-71. Ir Danys prasižengia trečiąjį kartą. Nori triukšmo Darius Pakamanis, nori triukšmo Sidnėjus Andersas. Mažeikiai šiuo metu pirmauja. Trijų taškų skirtumų Joshua Crawfordas prie baudų metimų linijos. Taiklus Joshua Crawfordo metimas 74-72. Ir Joshua Crawfordas mes dar kartą. 46 sekundės lieka. Labai svarbios baudos ir Crawfordas pataiko jas abi. Vidurio polės šį kartą įklos. Taigi vienas taškas skiria komandą 74-73. Pakamanis. 36 sekundės lieka. Dariaus Pakamonio rankose kamuolys. Kol kas svarbiausia Mažeikių ataka šiame sezone. Sidnėjus Andersas iš toli, netaikliai. Ir kasgi kamuolį sugrėbė, kamuolį Nevežys. Ir kamuolys lekia už aikštės ribų. 25 sekundės beveik iki pat pabaigos galės laikyti kamuolį Nevežys. Ir minutės per traukėlę. Kaip prasidėjo tokia linksmoji dalis prasidėjo? Sabonis padašau, vyvalil. Все стояли, бросали туда двухочковыми, трехочковыми свои золотые медали. Ну, мяс такие, ну, вельню пришвейте, гал булом, то лайку. Арвидас Сабонис, 11. Тикрас, атверас, шилтас и нутайкингас пасакоймас апия Саба. Тикинуося, но гродио 19. И будав и рту, айшку, а все кабине ир подайнуодовым. ...74-73 ir vienu metimu gali laimėti Nevežys, bet reikia tą metimą pataikyti. Čia turbūt, sakyčiau, kad visai nebloga yra Mindaugo Budzinausko situacija, nes jis turi tikrai individualiai stiprių krepšininkų. Markusą Monro turi Roderiką Rodnį Kemforą, turi ir Tomą Rėjų Deivisą, tą patį Justą Tamulį, kurie gali užbaigti šią likusią paskutinį ataką metimu. Žinoma, vieną sekundę tikrai dar turėtų likti, bent jau vieną sekundę Mažeikiams, jeigu Nevežys laikys kamuolį iki pat pabaigos, kas manau, kad yra logiška ir suprantama ir gali būti, kad taip ir atsitiks. Na, matysime, kaip viskas ten klostysis. Dabar šiuo metu Kemforas, Deivisas, Monro, Tamulis ir Crawfordas aikštėje. Mažeikiai ginsis su Daniu, Pakamaniu, taip pat Staniuliu ir Sandersu bei Tarvidu. Gražins kamuolį į žaidimą Tomas Rėjus Deivisas. 74-73. Ramina teisėjai atsarginius Nevežio krepšininkus. Monro marinuos laiką prie vidurio aikštės. 74-73, lieka 15 sekundžių. Ir dabar jau Monro ir Sanderso akistata. Du labai greiti krepšininkai. Vienas prieš vieną Monro. Iki galo sudėtingas metimas ir pataiko Markusas Monro. 74-75. Priekyje Nevežys, minutės per traukėlės, prašo Mažeikiai. Žalia lietuviška energija. Būtent tokią energiją jūs galite naudoti savo veikloje. Markusas Monro, kokį sudėtingą metimą pataikė per kelis varžovus. Na, jis vienas prieš vieną žaisti tikrai moka. Šiandien Markusas pelnė 17 taškų ir vėl Mažeikiuose. Jam labai sėkmingos rungtynės, kaip ir buvo prieš tai.
Monro pataikė 2 dvitaškius iš 6 šiandien, bet kokį vieną iš tų dviejų svarbų. 3 tolimi metimai iš 5, 4 baudos iš 6, 3 atkovoti kamuoliai, 3 rezultatyvus perdavimai. Dabar jau Mažeikiai turi na, tokią pat situaciją, tiesiog reikia pelnyti taškus ir laimėti šios rungtynės. Skirtumas tas, kad nebe 25 sekundės lieka, lieka 7 sekundės. Sidnėjus Andersas gražins kamuolį į žaidimą, Markusas Monro prieš jį. Darius Tarvydas krašte, Tarvydas meta ir pataiko, Darius Tarvydas triumfuoja, Tarvydas per traukelių jau nebeturi, nevežys ir Mažeikiai galbūt iš kovos pergalė, Monro į kraštą, Kemporas nesuspėja, pataiko, bet nesuspėja išmesti kamuolio į krepšį, kaip apmaudžiai pralaimi nevežys, kaip triumfuoja Mažeikiai, tai yra pirmoji pergalė sugrįžus į Lietuvos krepšinio lygą, šiandien Mažeikiuose šventė, o pirmadienį ko gero bus ir nedarbo diena. Ačiū, kad stebėjote šias rungtynes. Gero visiems vakaro ir iki Mažeikių su pergale.